Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje laikas žinioms. Ketvirtadienio naujienos trumpai. Miesto gatvėse pavasarinis darbymetis. Tarptautinės teatro dienos proga Marijampolės dramos teatre spektaklio premjera. Želsvoje nuskambėjo trečiasis instrumentinės muzikos festivalis. Apie sėkmingą ateitį diskutavo Marijampolės moksleiviai. Atšilus orams tvarkomos po žiemos gatvėse atsivėrusios duobės. Baigiamos remontuoti gatvės esančios miesto centre. Vėliau darbai bus vykdomi pramoninėme rajone. Šiuo metu užtaisyta apie 20% mieste esančių duobių. Trečią savaitę Marijampolės gatvėse pluša kelininkai, taisomos po žiemos atsiradusios duobės. Pirmiausiai tvarkomos gilios duobės, į kurias įvažiavus galima susigadinti automobilius ir duobės esančios intensyvaus eismo gatvėse. Šiomis dienomis darbai vyksta miesto centre. Prieš tai buvo apžiūra, įvertinta visos gatvės, visos miesto gatvės pervažiuotos, įvertintos pagal būklę. Tai nustatyta taip, kad ne tik užtenka kartais sutaisyti arba užtaisyti duobę, nes taip liaudiškai išreiškus, tai kitą kartą matome duobė duobėje arba lopas ant lopo. Toks išsireiškimas, sakykime, yra. Tai iš tiesų neišvengsime tam tikrų vietų, kur reikės dėti ištisinį asfaltą, nes jau nebėra kaip kitaip elgtis. O tik tai su ištisiniu. Ir po žiemos yra tokių gatvių, tikrai tos judresnės arba kur yra sunkesnis transportas, ypatingai ta pusė miesto, kur yra pramonės rajonas, ten sunkiasvoris transportas padarė savo įtaką ir matome tikrai didelėm atkarpom po 20, po 30 metrų yra visiškai suaižėję asfaltas, tai neturėsim ką daryti. Arba darysime ištisinį to vieto tiesimą, arba tiesiog vadinamą kelio apdarą, kuris uždeda tokį apsauginį sluoksnį ir neleidžia patekti vandeniui. Prioritetas, aišku, pirmiausia yra giliosios duobės. Nesirinkom, kad būtent centre padaryti ar kažkuriuose kitose, ypatingai judriuose vietuose, bet tiesiog žiūrim prioritetinę tvarką, kad ten, kur yra labai gilios duobės, kur gali padaryti tikrai didelę žalą automobilę, žmogaus turtų, tai buvo pirmiausia aptaisytos tos duobės, o be abejonės antrų numerių, kur yra pačios judriausios miesto gatvės, kur yra daugiausias srautas transporto, miesto centras, tai dabar jau keliaujame per šitas gatves. Šiuo metu užtaisyta apie 20% mieste esančių duobių. Punsko gatvė, Raudonųjų šaltinių gatvė, Liudo Guros gatvė, tai iš tiesų ten buvo tos skausmingiausios vietos. Sekantis etapas atkeliavo į miesto centrą, kur yra Kudirkos gatvė, Vaičaičio gatvė, dabar Seminarijos gatvė ir taip toliau dabar keliausim tiesiai iš miesto centrų plėsimės į miesto kraštų. Po žiemos šalčių atsivėrusias duobes planuojama užtaisyti iki gegužės pabaigos. Gatvių remontas finansuojamas savivaldybės biudžeto bei kelių priežiūros ir plėtros programos lėšomis. Šiems darbams per metus planuojama išleisti apie 90 tūkstančių eurų. Tokia pati suma buvo skirta ir pernai. Savivaldybės atstovas pripažįsta, kad miesto gatvių būklė yra prastoka. Negaudami finansavimo iš kelių direkcijos ir neturėdami tiek lėšų biudžetą, mes nepadarom darbo iki galo. Darbas yra tik tai, kad pataisom situaciją, o dabar vat, ir to pačioje gatvėje, kur ir dabar esam, Seminarijos gatvė, yra tikrai atkarpa, kuri reikalauja visiškai ištisinio asfalto. Mes dabar padarom šitą darbą, sakykime, sutvarkom, kad tikrai galima būtų pravažiuoti, bet ateitis metų dviejų laike čia turėtų būti ištisinis asfaltas. Tikrai yra tokių daugiau, ypatingai tos senosios senamiesčio gatvės, kur nėra renovuotos, tai tikrai reikalauja kapitalinių remontų. Marijampolės dramos teatre vakar buvo neeilinė diena. Tarptautinės teatro dienos proga marijampoliečiams pristatytas spektaklis Kačių kiemelio istorijos. Į premjerą gausiai susirinkusiems žiūrovams katės ir kiti personažai šmaikščiai papasakojo Marijampolės istoriją. Į šventiškai papuoštą Marijampolės dramos teatrą traukė būriai marijampoliečių. Čia neeilinė diena. Kiekviena premjera teatre šventė, o šį kart Marijampolėje ji buvo dviguba. Ir tarptautinė teatro diena, ir naujausio Marijampolės dramos teatro lėlių spektaklio Kačių kiemelio istorijos pristatymas.
Spektaklio režisieriai sako, kad norėjusi sukurti spektaklį artimą visiems marijampoliečiams. Iš meilės savo miestui ir vaikštant po jį. Ir tiesiog galvojau, kas yra dabar marijampoliečių labai, ką jie dabar myli šiuo metu ir kas jiems patinka. Ir kažkaip tas neseniai, galima dar sakyti, kad atsiradęs kačių kiemelis, jis labai visų tą dėmesį traukia. Ir vaikai jį yra labai pamėgę, ir marijampoliečiai, ir ten vyksta veiksmas, ir koncertai. Žodžiu, ir norėjusi truputį pagalvoti, pafantazuoti, o kasgi tie yra kačiukai iš tikrųjų, ką tie katinai, kuo jie gyvena, ką jie veikia, apie ką jie svajoja. Būtent katės pagrindiniai spektaklio personažai žiūrovams šmaikščiai pasakojo Marijampolės istoriją. Jie kaip ir senamiesčio katinai, tai šmirinėja po visą miestą, žodžiu, ir kur kažką tai nugirsta, ir tas istorijas pasakoja. Tos istorijos tai yra nuo pat miesto įsikūrimo. Žodžiu, ir viskas, ta, čia galima sakyti, kad Marijampolės istorija tų katinų akimis. Šitas siužetas ir visa scenografija ir visi personažai įdomu tuo, kad tą rimtąją istoriją pasakoja, kaip režisierė sakė, kaip pamatysit katės. Labai linksmi, kvaili ir kartu protingi personažai katės. Katės ir dar kiti veikėjai, bet katės yra pagrindiniai aktoriai, pagrindinės lėlės. Ir tai įdomu yra, kad būtent taip rimtai su pokštu ir jumoru papasakos istoriją. Šviesioji ir maloningoji gražienė, tu subūrė šį miestą ir išvykai. Palikai kaip dovaną, štai neprašydama nieko. Neįlinis ir šio spektaklio aktorių kolektyvas. Jame ir teatralai, ir muziejininkai, ir istorikai, ir kitų specialybių žmonės. Jie dega meilę teatrui. Dega noru būti scenoje, pasakoti, žodžiu, vaidinti ir žaisti. Kas svarbiausia, kad jie nori žaisti. Iki šiol buvau ir nelabai ir lankiausi lėlių spektakliuose, kaip, sakykim, kiti kolegos arba mano draugai yra lankęsi ne vienam lėlių spektaklyje. Aš dėja kažkaip tais nebuvau iš tų, kur dalyvavau ir mačiau daug, dėl to man čia yra visiškai nauja patirtis, kuri yra labai įdomi. Ir vat būtent tokie šmaikštų scenarijai, kaip bus šis sugalvotas, būtent tai, kad mes pasakojame per lėles, labai skatina vaizduotę ir tiesiog pačiam labai intriguoja, paslaptingai ir įdomu pasidaro. Buvo įvairių emocijų, buvo ir sunku, buvo ir lengva, buvo ir juokinga. Bet šiandien dienai, šią minutę galiu prisiminti tik tiek, kad buvo be galo smagu, be galo naudinga, be galo gera patirtis, informatyvi patirtis, jeigu taip galima sakyti. Naujų patirčių ir iššūkių spektaklis atnešė ne tik aktoriams, bet ir scenografijos kūrėjui. Scenografiškai, tai įdomu kurti, žinoma įdomu. Katės tokie dalykai, gyvūnai, jos labai plastiškos, tamposi, raitosi, ir visas tas dalykas, visa ta kūryba prasidėjo nuo tų eskizų, reiškia, buvo tokios užduotis, istoriją papasakoti ir tose katėse, to jų plastikoje, reikėjo tą išreikšti istoriją. Iššūkiai vis dėlto buvo tokie, kad mastelis ir maštabas vis dėlto didelis. Iššūkis tas, kad tai reikėjo plačiai papasakoti, daug visko reikėjo. Tai va tas ir iššūkis buvo, kad tai ne vienas kažkoks tai daikčiukas, personažas, kuris va tik tai vienas, bet čia jau panorama yra didelė. Spektaklis Kačių kiemelio istorijos Marijampolės dramos teatre dar bus rodomas ir premjera praleidusieji dar tikrai turės galimybę spektaklį pamatyti. Įdomu ne tik vaikams, manau, turėtų būti ir įdomu būtent marijampoliečiams,
kurie truputį ir yra išdomėjęsi istoriją, o jeigu ir nesidomėja, tai turbūt išgirs dar naujų legendų, nes čia tiesiog yra pasakojamos tos miesto legendos. Rekomenduočiau ir mažiem, ir dideliem. Kaip minėjau, tai daug informacijos yra, man pačiam buvo atrasti nauji dalykai, tai manau, kad ir žiūrovas tikrai susipažins su Marijampole, jeigu galvoja, kad jie pažįsta, tai susipažins iš naujo. Želsvos pagrindinėje mokykloje nuskambėjo jau trečiasis instrumentinės muzikos ansamblių festivalis Linksmoji Gama. Kolektyvai iš įvairių šalies mokyklų atliko lietuvių liaudies ir populiariosios muzikos melodijas. Respublikinis mokyklų instrumentinės muzikos ansamblių festivalis Linksmoji Gama Želsvos pagrindinėje mokykloje surengtas jau trečią kartą. Festivalis vyksta dėl to instrumentinis, kad vokalinių ansamblių į festivalį yra daug. Tuo tarpu, kad instrumentinė muzika propaguoti, nėra daug Lietuvoje tokių vietų. Siekiant populiarinti instrumentinę muziką, pedagogas Bronis Kaubrys jau daug metų šią linkmę dirba Želsvos pagrindinėje mokykloje. Ta skatina ir organizuodamas šį festivalį. Kurie vaikai negali padainuoti, tie ateina pas mane pagroti. O pagroti visada atsilieps instrumentas. Tai dėl to tokia yra galimybė visiems paprastiems vaikams pagroti su instrumentu, prisiliest prie instrumentų. Šį kartą ant scenos lipo jaunieji muzikantai iš įvairių šalies miestų mokyklų – Simno, Raseinių, Šakių, Pakruojo, Marijampolės ir žinoma Želsvos. Iš viso surinkta 12 pasirodymų. Kolektyvai atliko gerai žinomas lietuvių liaudies melodijas, taip pat užsienio šalių liaudies dainas bei populiariosios muzikos kūrinius. Siekiama, kad festivalis būtų įvairus ne tik kolektyvais ir jų atliekamais kūriniais, bet ir kuo įvairesniais instrumentais. Mes turime ir gitaros, ir kulelės, ir skudučiai, ir kanklės, suvalkietiškos kanklės, eilė visą pučiamų instrumentų, metalofonai, ksilofonai, orfo instrumentai, kuriuos atvežė Pakruojo mokykla, nes tokių instrumentų Lietuva daug neturi. Festivalyje vaikai ne tik turi galimybę susipažinti su įvairiausiais instrumentais, išgirsti, kaip ir kuo muzikuoja kitų mokyklų moksleiviai, bet ir patirti muzikavimo drauge džiaugsmą, įgyti sceninės patirties. Kolektyvą pajaučia, senos baimė prapuola, daug mažkai groja kartu. Ta atsakomybė būtent pirmoji vietoje ir kiekvienas už save kovoja, kad nesutrukdytų, kad ansamblis skambėtų darniai, gražiai. Taip pat yra tas muzikavimas kartu labai daug. Tradicinėje mokinių savivaldų konferencijoje šiemet kalbėta apie jaunimo ateitį. Moksleiviai diskutavo, kaip atrasti savo kelią ir sėkmingą istoriją pradėti kurti jau dabar. Lietuvos moksleivių sąjungai priklausančių moksleivių savivaldų atstovai iš įvairių Marijampolės švietimo įstaigų rinkosi tradicinėje konferencijoje. Šiemet tema – jaunimo ateitis. Konferencija kvietė pradėti kurti savo sėkmės istoriją jau dabar. Mes susirinkome dalintis savo patirtimis, klausyti įvairių diskusijų ir paskaitų apie sėkmės istorijas. Savo sėkmės istorijomis su moksleiviais dalinosi žinomi iš Marijampolės krašto kilę žmonės – krepšininkai Justinas Jogminas ir Gvidas Galinauskas bei Ieva Mackevičienė. Jų istorijos buvo skirtos moksleivius įkvėpti tobulėti ir siekti kuo daugiau. O jaunimui buvo suorganizuota įvairių veiklų, moksleiviai diskutavo apie ateitį ir karjeros galimybes. Renginio tikslas ne tik padėti jauniems žmonėms atrasti sėkmingą savo ateities kelią, bet ir paskatinti savo sėkmės istoriją kurti jau dabar. Aš manau, kiekvienas panašaus amžiaus moksleivis domisi
savo ateitimi, ką veiks ateityje, kaip sukurti tą sėkmingesnę ateitį, tai mes norime padėti ir įkvėpti, kurti kuo sėkmingesnės savo istorijas, kad jie įgytų patirties, sužinotų, kaip visgi kurti tą sėkmingą ateitį, kurią galės didžiuotis ir džiaugtis ateityje. Taip pat įkvėpti, siekti kuo didesnių dalykų ir siekių. Organizatoriai įsitikinę, kad tokie susitikimai, bendravimas, naujos pažintys, paskaitos ir turiningos diskusijos – didelis žingsnis ugdant pilietišką dabarties ir ateities žmogų, kuriantį sėkmingą ne tik savo, bet ir visos šalies istoriją. Štai tiek informacijos parengėme šiandien. Jūsų dėmesio lauksime rytoj. Ši žinutė skirta moterims, kurios žino savo vietą. Toms, kurios mano, kad visos taip gyvena. Kad būna ir blogiau. Kad jos to nusipelnė. Toms, kurios šį melą girdėjo taip dažnai, kad tuo patikėjo. Mes žinome, kas vyksta už uždarų durų. Mes žinome, kaip tu jautiesi, kai niekas tavimi netiki. Kai neturi, kam apie tai papasakoti. Nes ir mes ten buvom. Ir mes galime tau padėti. Mes galime padėti viena kitai. Tu gali būti laiminga. Ateik pas mus. Būk viena iš mūsų. moterismoterims.lt Savitarpio pagalbos forumas moterims patyrusiams smurtą. Net ir raganų kasdienybė gali būti nuobodi. Susigeits niekada nenuobodžiausi. Užsisakyk itin spartų internetą ir gauk sumanę televiziją ir net 78 TV kanalus vos už 1 eurą per mėnesį. Seagates – visada kažkas naujo. Išskirtinis Mango – jubilėjinis 20-mečio koncertas Marijampolės kultūros centre kovo 30 dieną 17 valandą. Įspūdingas Mango šou jau kovo 30 dieną Marijampolėje. Bilietus platina Bilietai LT. Kai sustoji, pabunda vaizduoti. Kino pavasaris. Kovo 22 valandžio 4 dienomis visoje Lietuvoje. Pagrindinis partneris – Erko draudimo grupė. Pagrindiniai informaciniai partneriai – TV3, 15 min, žmonės. Niujorkas, Milanas, Viena, Maskva, Kaunas, Zarasai. Jau daugiau kaip 20 metų vis pabyra ant penklinės juodų natų frazės, įspūdingi pasažai. Maestro Vilhelmas Čepinskis kartu su savo bičiuliais Mindaugu Bačkumi, Vaida Genytė, Viktorija Čepinskienė ir Eglė Andrejevaitė atvyksta padovanoti jums, mėly klausytojai, įstabus savo kūrybos vakarą. Koncertas įvyks balandžio 5 dieną Marijampolės kultūros centre. Bilietus platina Bilietai LT. Užfiksavote įspūdingas atostogų akimirkas, bet negalite jų peržiūrėti? Turite senų vaizdo įrašų, kuriuose įamžinta jums brangi šventė? Marijampolės televizija siūlo jums puikią galimybę vėl atgaivinti galbūt jau pamirštus ar ką tik patirtus malonius įspūdžius. Tik pas mus vaizdajuostės perrašymas į kompaktinę plokštelę už priimtiniausią kainą. Išskirtinis Mango – jubilėjinis 20-mečio koncertas Marijampolės kultūros centre kovo 30 dieną 17 valandą. Įspūdingas Mango šou jau kovo 30 dieną Marijampolėje.
Bilietus platina Bilietai LT. Mėlyjeji, kai norisi tiek daug išsakyti artimam žmogui, apkabinti ir palinkėti kuo daugiau šilmos, jaukumo, sveikatos, šypsenų ir išgyventi kiekvieną džiugę akimirką kartu, artimuosius galite nustebinti įvairių švenčių progomis, užsakę muzikinį sveikinimą per Marijampolės televiziją. Kurkime šventinę nuotaiką kartu. Informacija apie orus Marijampolėje. Ši naktis bus debesuota, numatomas rūkas. Vėjas pietvakarių 5-6 metrų per sekundę. Nakties temperatūra apie laipsnį šilumos. Ryto diena bus debesuota su pragiedruliais, kritulių nenumatoma. Pūs vakarų vėjas, jo greitis 8-13 metrų per sekundę. Dienos temperatūra 11 laipsnių šilumos.